ką, draugai, čekinu pirmą kartą aš čia kaip tą automobilyje man čia seksis filmuoti. Pasidėjau iš tikrųjų ant stovo tą kamerą, tai aš nežinau, kas čia gausi, tikėtina, kad jinai nukris. Bet kadangi čia yra GoPro, tai problemų neturėtų būti. Tai va, tai norėjau gal trumpai tada papasakoti, kokia čia situacija šiuo metu yra su tuo sklypu. Tik neseniai paaiškėjo, kad sodų bendrija, jisai yra 6 arų, yra apleistas, turi šlaitą, turi gražų vaizdą į ežerą. Dabar tas vaizdas galbūt dar labiau yra matomas, kadangi nieks dar nėra sužaliavę, bet kai sužaliuoja visi medžiai ir krūmai, tai sunku yra matyti. Tai pirmas darbelis, ir ne pirmas darbelis, bet tiesiog darbelis, kurį reikės atlikti, tai yra paimti ir iškirsti tos krūmus, sutvarkyti juos, tam, kad atsivertų vaizdas. Tai yra pirmas darbas, kurį aš atlikinėsiu sklype. Jį atlikinėsiu pats, norėčiau prajudinti kaulus, pats pajudėti, tai manau, kad bus aktyvi diena. Geras šeštadienis, matysim po šiandien dienos, kokį vaizdą atversim. Tai kol kas tiek, važiuoju į Gotą. Tai ką, pasiėmiau ausinės, akinius, kad dirbti saugiai. Benzininis pjūklas, 2 grandinės ir iš karto duodu kurų ir tepalą. Tai va, viskas kainuoja 35 eurai. Kadangi savaitgalis, tips and tricks, pasiėmus šiandien šeštadienį, galiu grąžinti pirmadienį iki 12. Tai yra 2 dienas galiu naudoti už 1 dienos kainą. Ką, kol kas, iki. Kadangi yra Velykų savaitgalis, tai ir pradėjo snigti, tai tikiuosi nesnigs šiandien. Tikiuosi oras bus tikrai geras darbui. Bet tai, kad jau laša snaigės, yra įdomu. Šiandien planuoju bent jau. Šiaip norėčiau šiandien visus krūmus supjauti, palikti vietoje, nenešioti ir grįžti kitą dieną jau tas šakas susinešti į vietas, kur man jų reikia. Pradžia tokia. Tikslas mano, kaip ir sakiau, tai padaryti kuo efektyviau. Tai nėra tai, kad aš turiu kažkokių labai didelių norų, kuriuos noriu įgyvendinti, neatsižvelgiant į tai, kokia yra situacija, nes dažnai, nežinau, manau, kad tie norai prasilenkiantis su galimybėm, dažnu atveju žmonės pastato į labai nepatogias situacijas, dažnai tos sąmatos pradeda labai kilti neadekvačiai, tai kadangi aš savo lūkesčius esu susimažinęs, iš esmės manau, kad man reikia vietos, kur žiemą vasarą galėtų gyventi 2 žmonės, max 3. Vasarą ilsėtis, jeigu ką, tai bus efektyvus mažas namukas, visais būtiniausiais reikalais. Ir va, tai manau, šitas dalykas turėtų man palengvinti visą situaciją, kadangi yra šlaitinis sklypas. Šlaite, kaip tikriausiai žinote, dažnu atveju yra statyti sudėtingiau, tai reikalauja papildomų investicijų, darant atraminės sienelės pačiam šlaite. Bet aš labai tikiuosi, kad man pavyks to išvengti, kadangi mažas namukas nesvers daug. Atvažiavau į vietą, dabar jeigu trumpai apsižiūrėti, kokia vietelė. Ir kur šitas yra būsas, yra sklypas. Jisai prasideda nuo čia, eina taip, iki šito elektros stulpo ir keliauja tiesiai tenai. Čia jau matom, kokia dabar situacija yra sklype. Yra seni statybiniai blokai likę. Nežinau iš kur. Čia tai situacija pakankamai gera. Tas konteineris atvežtas kaimyno pardavė man. Iš jo darysiu pirtį ir jį statysiu įdomesnė vietoje. Yra nuo šlaito ten apačioj. Ir nežinau, ar matosi, bet atsiveria tikrai gražus vaizdas į ežerą. Tai sklypo situacija, matosi, kad visi krūmai yra duobė, kur kažkada buvęs sodo namelis. Tikriausiai čia jo pamatas kažkada buvęs. Plytas visokios, nu žodžiu, reikalų daug, tvarkymo nemažai. Reikia
pridėti. Tai va. Šitos krūmus bandysiu šiandien nuspjauti, kad atverti šitą vaizdą į nuostabų Riešės ežerą. Tiek va tų reikalų turim čia šiandien. Tvarkymo tikrai nemažai, sklypas nėra labai tvarkingas, bet viskas sutvarkysim ir turėtų būti labai gražu. Tai kol kas tiek, varau dirbti. Tai va, padirbau, nežinau, 15 minučių ir aš jau visą šlapis. Labai gera treniruotė. Ir, tai va, atrodo vaizdas. Iš tikrųjų tų šakų yra labai daug. Tikrai bus reikalų jas tvarkyti, bet jau atsiveria šlaitas. Čia, kaip ir minėjau, buvusios sodybos yra vieta. Čia yra šlaitelis. Ir turim nemažą šlaitą čia. Ir turim 2 beržus. Dirbau beveik 5 valandas. Galiu pasakyti, kad nei kojyčių, nei rankyčių žiauriai pavargau. Ir einam, aš jums parodysiu, ką padariau. Nugara irgi ne kažką, tai galima apeiti. Tai va, kas fainai, kad padarius visus šitos darbus jaučiasi erdvė sklypo. Vat iki stulpo. Tada čia vakaliukas. Ir taip. Čia iki ten. Tada einate prie metų medžio. Ir, okei, tai va tiek va čia krūmų guli visokių. Tada viršui šioje vietoje toks vaizdas. Taip pat pašalinti visi krūmai, medžiai. Jo, nežinau, kiek aš jų šiandien tikriausiai per vieną dieną panaikinau daugiau negu per savo gyvenimą esu padaręs. Tai va, čia vakaliukis ir einu, tai va, sklypas iki ten. Turim šlaitą. Čia stovės pirtis, primenu, labai smagus projektas, kurio tikrai labai laukiu. Labai įdomu, kaip išeis padaryti konteinerį pirtį. Jeigu jūs žinote, kur tokių pirčių yra, būtinai man praneškit, parašykit komentaruose. Norėčiau pasikalbėti su žmonėm, kaip jie jas įsirengia, kokie pliusai, kokie minusai, ką atkreipdėmės ir taip toliau. Tai va. Ir ką. Tai va, ir einam per apačią praeisim. Draugai, šiandien jau yra antra diena, atvažiavom šiandien su bičiuliu, draugu mano, Mantu, šiek tiek patvarkyti nupjautus medžius ir juos sumesti vieną krūvą, išskepti šonkauliukų ir nupjauti likusius medelius. Tai einam parodysiu, ką mes padarėm. Realiai norėčiau parodyti, kad nuo šito mėlyno bloko, nuo šito mėlyno bakelio prasideda sklypo teritorija. Jinai visa tokia yra dabar apšnerkšta. Turim statybinio laužo nemažai. Tai va, labai nemažai statybinio laužo, kurį reikės išvežti.
tenai mes galime matyti. Turim privatų išėjimą prie ežero. Šiek tiek sutvarkėm apačią, sumetėm viską į krūvą. Tai va, aš esu dabar prie riboženklio. Tenai toj vietoje yra tas kuliukas. Tenai visas šitas šlaitas. Sklypo pačia. Tai va, taip atrodo mūsų antroji diena. Taip atrodo sklypas. Ir daug sutvarkyti šiukšlių reikia. Ir einam pasižiūrėti, kaip sekasi. Formuojamas šlaitas. Lyginas dalykai.